Labą dieną, kaip įprastai skubame pranešti apie svarbiausius šios dienos lapkričio 29-osios įvykius. Prezidentė Dalia Grybauskaitė tęsė susitikimus su kandidatais į ministrus. Šios dienos rytą šalies vadovė susitiko su partijos Tvarka ir Teisingumas kandidatu į aplinkos ministrus Valentinu Mazuroniu ir Lietuvos socialdemokratų partijos pretendentu į Teisingumo ministerijos vadovus Juozu Bernatoniu. Prezidentė minėjo, kad pagrindiniai reikalavimai ministrams bus profesionalumas ir srities, kurioje norėtų dirbti, išmanimas bei vienas iš trijų darbinių ES kalbų mokėjimas. Priminame, kad prezidentė antradienį jau surengė darbo susitikimus su keturiais kandidatais į ministrų postus. Lapkričio 26 dieną netikėtai mirė Seimo narys, ekonomikos mokslų daktaras Julius Veselka, šiandien palaidotas gimtųjų Siesikų kapinėse Ukmergės rajone. Šio miestelio Šventojo Apaštalo Baltramiejaus bažnyčioje už Velionį paukotos šventosios mišios. Tęsiame naujienas. Lietuvos mokslas ir verslas vienijasi gaminant inovatyves miesto transporto sistemas. Kauno technologijos universitetas, mokslo ir technikos inovacijų bendrovė Vėjo projektai ir Klaipėdos universitetas paskatino atsinaujinančią energiją varomų transporto proveržį. Šiandien vykstant robotų kovoms pasirašyta atsinaujinančią energiją varomo transporto plėtros deklaracija. Tai būtų sistema skirta miesto logistikos transportui, kuris yra ne tik tai autobusai, bet taip pat ir tos pačios šiukšliavežės, prekių pristatymo mašinos. Taip mes dabar Vėjo projektai savo iniciatyvą bendradarbiaudama su universitetais kuria visą šitą sistemą. Šiuo metu jau sistema yra bandoma realiomis sąlygomis tam, kad ją pasitvirtinti, ir kitais metais mes labai tikimės jau turėti prototipinės transporto priemonės, kurias jau bus galima išbandyti. Nuo šiandien šventinė artėjančių kalėdų dvasia užlies prezidentūrą, kur prezidentė Dalia Grybauskaitė su vaikais iš įvairių Lietuvos vietų įžiebs pirmąją kalėdų eglę ir paskelbs nacionalinės akcijos knygų kalėdos pradžią. Antrus metus rengiama ir prezidentės inicijuojama akcija kviečiama padovanoti mokyklų bibliotekoms naujų knygų, kurių jau galima nupirkti didžiuosiuose šalies knygynuose, pažymėtų specialiu akcijos lipduku su 20% nuolaida. Pernai surengti knygų kalėdas įkvėpė 300 vaikų parašytas laiškas, kuriame jie pasakojo, kad labai mėgsta skaityti, bet bibliotekose trūksta naujų knygų. Per šią akciją pernai surinkta daugiau nei 17 tūkstančių naujų knygų. Sportas. Šiandien Belgrade Eurolygos rungtynes su vietos Partizan klubu sužais Lietuvos rytas. Pirmajame šių komandų susitikime spalio mėnesį pergalę 69-61 šventės sostinės klubas. Ši vilniečių pergalė kol kas yra vienintelė Eurolygos turnyre. Lietuvos ryto ir Partizan ekipos yra D grupės lentelės gale. Abi komandos iškovojo po vieną pergalę ir patyrė po 6 pralaimėjimus. Šiandien Armėnijos sostinėje Jerevane prasidėjo pasaulio jaunimo iki 18 metų bokso čempionatas. Jame mūsų šalyje atstovaus jaunieji boksininkai, kuriuos varžyboms ruoš treneriai Vidas Brūžas ir Vincas Murauskas. Primename, kad 2010-aisiais Azerbaidžiano sostinėje Baku vykusiame pasaulio jaunimo bokso čempionate Evaldas Petrauskas iškovojo sidabro, o Richardas Kuncaitis pasipuošė bronzos medaliu. Na ir orai. Rytoj temperatūra ir dieną ir naktį svyruos nuo 0 iki 5 laipsnių šilumos, o šalies šiaurės vakaruose kai kur gali šalti iki 2 laipsnių. Didesnėje šalies dalyje lis lietus, vietomis pereinantis į šlapdribą. Kągi šiandien atsisveikiname, geros likusios dienos ir iki rytojaus.